Šiandien žiniose prokuratūra teismui perdavė kyšininkavimu įtariamo į įtakingą postą praėjusioje kadencijoje pasodinto politinio Matijošaičio bendražygio buvusio Kauno savivaldybės administracijos direktoriaus Šiliausko bylą. Iš Drobesko siūloma atimti pilietybę, nes nesilaiko priesaikos, bičiuliaujasi su Putino pakalikais ir taip diskredituoja Lietuvos vardą. Perlas energijai neketinant gražinti valstybei 4 milijonų eurų, abi pusės aiškinsis teismuose. Įmonė sako tiesiog tiek pinigų neturinti. Lietuva ir Lenkija svarsto dėl Wagner draugiai uždaryti sieną su Baltarusija. Ir uždarkimas į Seime Šurajevas atsipirko 25 eurų baudą. Prokuratūra pranešė teismui perdavusi bylą, kurioje kaltinimai dėl kyšininkavimo pareikšti buvusiam Kauno miesto savivaldybės administracijos direktoriui Viliui Šiliauskui. Iki teisminio tyrimo duomenimis, eidamas minėtas pareigas, Šiliauskas 2021-2022 metais savo naudai pats tiesiogiai reikalavo ir priėmė iš uždarosios akcinės bendrovės Autokausta vadovo kyšius, kurių bendra suma siekia 260 tūkstančių eurų. Įtariama, kad 8 nusikalstamos veikos epizoduose kyšiai buvo imami už palankumą ateityje ir teisėtą veikimą vykdant įgaliojimus, priimant sprendimus susijusius su Kauno miesto savivaldybės ir minimos bendrovės sutarčių vykdymu ir jų administravimu. Byla perduota nagrinėti Kauno apygardos teismui. Anksčiau įtarimai šiame tyrime buvo pareikšti ir statybų įmonės Autokausta vadovų Juozui Kriaučiūniui, tačiau jis atleistas nuo baudžiamosios atsakomybės. Pasak prokuratūros dėl to, kad faktiškai pats ir įskundė savivaldybės administracijos vadovą. Tačiau ar nuo baudžiamosios atsakomybės Kriaučiūnas atleistas kaip žmogus pranešęs apie kyšio davimą, jei tą padarė dar iki įtarimų pareiškimo, ar dėl to, kad kyšį pažadėjo duoti arba davė, su teisės saugos institucijos žinia nedetalizuojama. Šiliauskas buvo sulaikytas pernai kovą jo namuose įvairiose slėptuvėse ir stiklainiuose buvo rasta 140 tūkstančių eurų grinais. Pasak teisės saugos, tai buvo didžiausias iki šiol rastas kyšis Lietuvoje. Aplausiamas Šiliauskas teisės saugai atskleidė, kad veikė ne savo iniciatyva, o Kauno mero nurodymais, liudijo esą Visvaldas Matijošaitis nurodė pavaldiniams neišduoti leidimo Britanikos viešbučio rekonstrukcijai, nes tai kenktų jo šeimos verslo interesams. Be to, pasak Šiliausko, Matijošaitis duodavo pavaldiniams nurodymus nederinti tam tikrų objektų vystymo, kad juos galėtų įsigyti jo šeima. Kaltinamasis taip pat teigė, kad Kauno mero šeima veikė kaip nusikalstama organizuota grupė, o jis tik buvo šios grupės narys. Panašu, kad kol kas nuo Kauno mero visi šie liudijimai kaip nuo žasies vanduo. Matijošaitis kilus skandalui apsimetė nežiniuku. Opozicijos teigimu iš tiesų Kauno savivaldybėje niekam nepaslaptis, kad be dabartinio mero žinios mieste nė lapas nenukrenta. Ką jau kalbėti apie milijoninius sandorius ar tiesiog jo panosėje pro šalį srūvančią 100-tūkstantines sumas. Be kita ko, Šiliauskas pareigūnams sakė, kad savo interesus dėl žemės sklypų ir pastatų miesto taryboje dirbantis Matijošaičiai tenkino per urbanistinės komisijos sprendimus ir tikrai tokia komisija, dabartinės miesto valdžios iniciatyva buvo įsteigta 2019-aisiais. Kai buvo nutarta, kad miesto urbanistiniai klausimai tokie svarbus, jog jų negalima palikti vien savivaldybės urbanistams. Tada reikalo ėmėsi politikai ir komisijai vadovauti ėmėsi tuometinis Vieningas Kaunas. Be kai kurių savivaldybės klerkų komisija sudarė tik patikimiausi asmenys. Visi trys Matijošaičiai, tėvas ir du sūnus, ištikimiausias dabartinio mero politinis bendražygis, vicemeras Andrius Palionis ir ištikimiausias dabartinio mero architektas Jonas Audėjaitis. Todėl opozicijai klausimų kyla įvairių. Ar Kauno meras tikrai toks aklas ir kurčias, ar tik, atsiprašau, labai žioplas? O jei ne žioplas ir ne aklas, tai gal melagis? Ar teisėsauga irgi akla, kurčia arba žiopla? Ar tiesiog neįgali, kad rautų korupciją su šaknimis, o nesodintų už grotų, į šiltas vietas apsukrių vertelgų pasukusių į politiką susodintus iešmininkus. O gal net baisu ir garsiai pasakyti – paperkama. Naujienų portalas 15 min šiemet pavasarį pranešė, kad šios informacijos pagrindų teisėsauga yra pradėjusi atskirą iki teisminį tyrimą dėl sisteminės korupcijos Kauno savivaldybėje. Kągi, lauksime tęsinio. Jeigu jo nebus, akivaizdu, kad visa ši byla tik pigus farsas skirtas kvailiams. Vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė kreipėsi į prezidentą Gitaną Nausėdą dėl išimties tvarkos suteiktos Lietuvos pilietybės ledo šokėjai Margaritai Drobesko atėmimo. Seimo nariai Asanavičiūtė ir Dalia Asanavičiūtė ir Andrius Vyšniauskas kreipėsi į vidaus reikalų ministeriją jau konkrečiai nurodydami faktus apie Margaritos Drobeskos veiklą, testinę veiklą. Na, sakykime,
kuri galbūt pažeidžia ir kelia grėsmę Lietuvos Respublikos interesams. Ministerija pavedė migracijos departamentui išsiaiškinti, kaip yra iš tiesų ir gavo atsakymą, kad Rusijoje gyvenanti Drobesko iš tiesų nesilaiko Lietuvai duotos priesaigos ir bendradarbiaudamas su priešišku režimu diskredituoja Lietuvos vardą. Buvo prieita sprendimo, kad minėta pilietė atvirais veiksmais palaiko agresinę valstybę, tai šiuo atveju Rusijos federacija, kurios pilietė ji ir yra, jos antras pasas yra Rusijos federacijos, dalyvauja propagandiniuose renginiuose, artimai bendrauja su pilietė Rusijos federacijos Tatjana Navka, kuri yra sankcionuotų asmenų sąraše, taip pat palaiko ryšius su kitais sankcionuotais asmenimis ir turi turto Rusijos federacijos aneksuotame Krymo pusėsalyje, yra turto bendrasavininkė, taip pat yra jos santykis su Putino atstovo spaudai Peskovu, kurio sutoktinė yra, ir čia mes matome labai aiškę sąsają su Putino režimu pilietei Margaritai Drobeskai, dalyvaujant renginiuose, dalyvaujant Rusijos pasaulio, skleidžiant Rusijos pasaulio naratyvą ir tuo, sakykime, palaikant režimą. Ne vienu iš savo veiksmų, netgi ir turint informaciją iš Lietuvos žiniasklaidos, viešosios žiniasklaidos priemonių, kad toks sprendimas galbūt gali būti parengtas ir Rusijos žiniasklaidai jos užklausus, ar jai tas dalykas rūpi, jinai pasakė, ne, man tas dalykas nerūpi, tai rodo jos irgi, kaip sakant, tam tikrą požiūrį. Kita vertus, jos veikla jau yra įvertinęs ir Respublikos prezidentas, atėmęs iš jos Gedimino ordiną ir tas ordinas iki šiol taip pat nėra grąžintas. Institucijų nuomonė Drobesko kaip pilietė nėra lojali Lietuvos valstybei, nes faktiškai palaiko Putino režimą, tačiau asmeniškai nekelia didelės grėsmės valstybei. Ar jį kelia realią grėsmę pati kaip fizinis subjektas, tai tokios išvados nebuvo prieita iš tikrųjų ir Valstybės saugumo departamentas atskiro tyrimo kažkokio tai nevykdė ir ją ten kaltinti galbūt, kad jinai kažkokia ten ar teroristė ar gali veikti kažkokiose grupėse tinkluose arba kibernetiniuose tinkluose, tokios išvados tikrai nėra prieita ir tokių kaltinimų tikrai nėra. Pagal pilietybės įstatymą išimties tvarka suteikta pilietybė iš asmens gali būti atimta ne tik tada, kai jis savo veiksmais kelia grėsmę nacionalinio saugumo interesams, bet ir kai viešai reiškia palaikymą valstybei keliančiai grėsmę Lietuvos ir kitų ES valstybių narių ir jų sąjungininkų saugumo interesams, teigia VRM. Po ledo šokėjų Drobesko ir Povilo Vanago pasirodymo Sočyje pernai prezidentas Nausėda iš jų atėmė Lietuvos valstybės apdovanojimus, anksčiau suteiktus už nuopelnus valstybei. Rusijoje gimusiai ir gyvenančiai Drobesko Lietuvos pilietybė lygiai prieš 30 metus buvo suteikta išimties tvarka už nuopelnus sporto srityje. Įsipareigojimų klientams nesugebėjusi įvykdyti ir veiklą sustabdžiusi elektros tiekėja Perlas Energija valstybei neketina gražinti daugiau kaip 4 milijonų eurų ir artimiausių metų žada teismui skųsti tokį energetikos rinkos reguliuotojo sprendimą, pareiškė įmonės vadovas Vilius Juraitis. Valstybinės energetikos reguliavimo tarybos nustatytas terminas sumokėti pinigus baigėsi rytoj Liepos 29 dieną. Įmonė, kaip sakoma, bandys išsivartyti. Teismui ketina skųsti principą, pagal kurį vert paskaičiavo į valstybės biudžetą gražintiną sumą. Juraitis tikina, kad pernai rugsėjį veiklą sustabdžiusiai bendroviai atgalinė data buvo taikomos gruodį priimtos energetikos įstatymo pataisos. Anksčiau teigės, jog dėl to kreipsis į konstitucinį teismą, dabar Perlas Energijos vadovas apsigalvojo ir to daryti nebeketina. Tačiau iš esmės Perlas Energija pripažįsta nemokėsianti dėl to, kad neturi tų 4 milijonų, sako, kad būtų nepajėgiai valstybės biudžetą sumokėti jai rinkos reguliuotojo paskaičiuotą sumą. Tiesą sakant, daugybė kitų valstybės bauduojamų įmonių ir gyventojų toks motyvas skamba kaip ciniškos patyčios.
Dar negirdėta, kad kuris nors pilietis ar maža įmonė nuo įmokų būtų išsisukusi tik dėl to, kad neturi pinigų. Valstybė turi daugybę būdų išsireikalauti skolas, ypač iš tokios bendrovės, kaip lošimo verslų užsiimantis Perlas. Ir niekas čia jokių ceremonijų nedaro, jei reikia einama iki motininių įmonių akcininkų turto areštų. Pernai gruodį Seimo priimtos energetikos įstatymo pataisos numato, kad jei dėl tiekėjo kaltės į garantinį tiekimą patekusiems jo klientams yra mokamos valstybės kompensacijos, rinkos reguliuotojas privalo pareikalauti įmonės padengti valstybės išlaidas bei sumokėti palūkanas. Įmonei to nepadarius, reguliuotojas gali kreiptis į teismą. Vert pirmininkas Renatas Pocius birželio pabaigoje teigė, kad įmonė be kita ko netinkamai informavo vartotojus apie veiklos nutraukimą bendrovei energijos skirstimo operatorius pateikė neteisingus duomenis apie gyventojų 2022 rugpjūtį suvartotą elektrą, dėl ko turėjo finansinės naudos, taip pat padarė beveik 1,3 milijono eurų žalos kitus nepriklausomus tiekėjus pasirinkusiems vartotojams. Lietuva ir Lenkija svarsto draugiau uždaryti sieną su Baltarusija, jeigu pasienyje įvyktų rimtų incidentų dalyvaujant kariniai rusų samdinių bendrovei Wagner. Patvirtino abiejų šalių pareigūnai, kad tokia galimybė su kaimynėmis yra svarstoma, pirmasis vakar pareiškė Lenkijos vidaus reikalų ministras. Jie citavo agentūrą Reuters. Lietuvos vidaus reikalų viceministras sako turintis informacijos, kad ketvirtadienį Lenkijos vyriausybės atstovai lankėsi pasienyje su Baltarusija, kur vertino grėsmės. Tai svarstymai realūs. Vakar taip, būtent turim informaciją, kad visa vyriausybė svarbiausia asmės lankėsi pasienyje. Na, jie ten identifikavo apie 1200 Wagner kovotojų, kurie yra Baltarusijos teritorija ir dalis iš jų yra kaip sakant, arti sienos. Tai priklausys, kaip situacija rutuliosis toliau. Na, ten jeigu vertinsime turbūt Lukašenkos tik tai pasakymus, kad jie ten dabar turi stausi Lenkiją, suprask, su ginklais pasivaikščios, visus įbaugins ir grįš, tai, na, turbūt Lenkijos to neįbauginsi, vis dėlto kaip karinė jėga, tai, na, Lenkijos Respublikai didelio pavojaus nesudaro, aš taip įsivaizduoju. Bet kaip provokacijų galimybė, taip sudaro, tai gali būti kažkokios tai grupuotės pabėgėlių, neteisėtų migrantų pavidalų permestos, siekiančios sukelti kažkokius tai neramumus, na, taškinius neramumus. Tai tokiu atveju iš tikrųjų valstybės, na, jau patiriančios neteisėtos migracijos spaudimą, aktyvuotų tą bendradarbiavimo galimybę. Ne, tai bendradarbiavimas pastoviai vyksta, bet sienos uždarimo galimybė egzistuoja. Tai, kaip pasakyti, kiek toli eis na, režimas Baltarusijos, be abejo, suderinus su Rusijos režimu, kiek toli bus suteikti Wagner įgaliojimai. Tai tokia galimybė be abejo išlieka. Wagner samdiniams už kelių kilometrų nuo Lenkijos sienos pradėjo smokyti Baltarusijos specialiasias pajėgas. Varšuva praėjusią savaitę įsakė perkelti dalį savo karinių junginių į šalies vakarų rytus. Wagner į Baltarusiją ėmė keltis po birželį nepavykusio maišto Rusijoje, kurių užbaigti, kaip manoma, padėjo Aleksandras Lukašenka, leidęsi savo šalį atvykti rusų samdiniams. Policija skyrė 25 eurų baudą Olegui Šurajevui už nedidelį viešosios tvarkos pažeidimą Seime ir kai kurių politikų įžeidinėjimą. Pasak policijos, tokia suma susidarė subendrinus jam inkriminuotus administracinius straipsnius. Puldindėdamas prie jam nepatinkančių Seimo narių, visaip juos užgauliodamas ir filmuodamas Laisvės partijos vadovės ir ekonomikos ministrės, Aušrinės Armonaitės kvietimu Šurajevas darkėsi Seime kovo viduryje. Incidentas paviešintas, tad birželį Vilniaus apskrities vyriausiasis policijos komisariatas, kad ir nenoriai vis dėlto, buvo priverstas surašyti chuliganų administracinio nusižengimo protokolą. Nukentėjusiais įsėmė įvardyti Seimo nariai Aidas Gedvilas, Mindaugas Puidokas, Remigijus Žemaitaitis, Dainius Kepenis, Agnė Širinskienė bei Petras Gražulis. Pavyzdžiui, įžeidžiančiomis frazėmis Agnė Širinskienės atžvilgių pripažinti įkyrus raginimai paimti šokoladą. Tuo metu kitų Seimo narių įžeidimų laikytinos seksualinio pobūdžio replikos parlamentarų pravardžiavimas. Šurajevą pagalbą Armonaitė pasikvietė, kai jai teko aiškinti Seimui dėl per Vilniaus knygų mugę pašalintos
Sveikatos teisės instituto COVID-19 pandemijos valdymą kritikuojančios knygos reklaminės instaliacijos. Ji buvo pašalinta, kai į Litexpo vadovybė dėl šios instaliacijos bei knygos kreipėsi Šurajevas. Po šio incidento komikui neterminuotai apribota galimybė patekti į Seimą. Parlamento etikos ir procedūrų komisija konstatavo, kad Armonaitė pažeidė Seimo vidaus taisyklės, nes nelydėjo Šurajevo. Vasara pramogų metas, tad kas mus šiomis dienomis džiugina laisvalaikio fronte? Kodėlgi nepasižiūrėjus 300 milijonų dolerių jau uždirbusio filmo Barbie? Pagrindinė filmo heroja tapusi lėlė ikona visame pasaulyje į kino sales vilioja ne tik mažas mergaitės žaidžiančias su lėlėmis, bet ir minė suaugusių moterų. Kita karšta super naujiena – filmas Oppenheimeris. Pasaulyje jau netgi atsirado specialus terminas – Barbenheimeris. Jis jungia dvi kino juostas – Barbie ir Oppenheimerį. Matabu filmai visuomeniai pristatyti tą pačią dieną. Barbenheimeris tampa konės socialiniu reiškiniu. Lietuvoje pirmą savaitgalį po šių filmų premjeros populiaresnis buvo Barbie. Rinkodaros specialistai sutarė, kad Barbės filmo populiarumui didelę įtaką padarė gausus aktorių žvaigždynas ir nostalgijos lėliai Barbie poveikis. Daugybė žmonių buvo arba yra susiję su Barbės prekiniu ženklu. Daugelis mados industrijos prekinių ženklų siekia su juo partnerystės. Rinkoje rasime barbiškų batų, džinsinių švarkelių, marškinėlių, riedučių, plaukų sektukų, net ir dantų pastą. Visa tai suprantama didina filmo sklaidą ir populiarumą. Kaip teigia prekinių ženklų strategija Sonata Šulsė, Barbie yra ikoninė lėlė. Ją turėjo arba bent jau žino daugelis vaikų. Žaislas rinkoje yra nuo 1959 metų ir nuo tada ši lėlė yra beveik kiekvienose namuose. Vis dėlto pripažįstama, kad šis filmas yra retas reiškinys filmų industrijoje, nes tai yra vienas iš nedaugelio filmų skirtų moterų auditorijai. Net galima sakyti, kad tai išskirtinai joms sukurtas produktas. Įprastai filmų industrija yra labai vyriška. Iš pernai daugiausiai uždirbusių filmų tik trečdalis turėjo protagonistę moterį. Gražių šeštadienių suskupkime pasidžiaugti, nes sekmadienį iš vakarų atslinks nauja lietaus zona, perspėja sinoptikai. Ateinančią parą vietomis gali trumpai palyti, kai kur nugriaudės ir perkūnija. Vėjas besikeičiančios krypties nestiprus, oro temperatūra naktį 11-16, dieną 21-26 laipsniai šilumos. Rytoj Rygoje nepastoviai debesuota, ora šils iki 25 laipsnių, debesuota bus Taline, čia apie 21 šilumos. Nepastoviai debesuota, o vakare laukiama lietaus Varšuvoje. Termometrų stulpeliai rodys 25 šilumos. Kyjive rytoj gali trumpai palyti, dieną taip pat bus apie 25 laipsnių šilumos.